vakarą, sveiki atvykę į Šiaulių areną. Ką tik nuskambėjo tautiška giesmė, jūsų dėmesiui būtent vaizdelis iš Saulės miesto. Perdavimų linijas, dar pridant prie to, kad labai gerai pataiko iš toli šiais metais. Mangas, du taškai. Prieš du su Masiuliu, dar kartą pakeičia užtvaros kampą, išsitampa gynybą ir Masiulio taiklus metimas iš toli. Tikslus, tolimas šūvis. Čia gražu. Ir iš viršaus Arminas Urbutis. Varžovo jo metimą, tada atsidaro visos erdvės rezultatyviams perdavimams, pagal kuriuos jis pirmauja lygoje. Kairiui įmetamas kamuolys, jau susidarė pranašumas ir echodas bandymas. Sabeckis ir Stankevičius. Viso po to bus matyti. Kevičius, vagystė vidury baltos dienos, iki galo ir du taškai. Jau šeštas atkovotas kamuolys puolime. Geras perdavimas Echodui po krepšiu ir čia aukšta ūgis su lengvu stiliumi. Arti ten labai ir kibi gimėsi Normantas. Bet Mangas vis tiek pelno du taškų. Normantas. Nėra taškų. Bet čia dovanėlė lygioje vietoje. Gytis Radzevičius gaudo kamuolį ir vėliau. Klaida. Prieš vieną situaciją Fosteris šiandien užsiblokavo truputį kūnų. Šikėlni neverbalinę kalbą tą pasakė. Sabeckis netiksliai, papildomas šansas. Angasas, 3 taškai! Papildomas nuo solelio surinko tik 8. Vėl neblogai vaikšto kamuolys, metimas iš toli, Gyčio Masiulio yra taiklus. Labas gas, 94-76. Margirio Normanto du taškai, kuriuos netiesiogiai. Geri, klaidinantis judesiai iš Normanto pusės, dar geresnis perdavimas į kampą Masiuliu ir 3 taškai iš kampo. Nesugadino kelias dienas. Sabeckis bando apgauti čia Naisechodo. Geras kojų darbas, geras nusimetimas ir iš toli metimas. 3 taškai. Naisechodas lieka prieš Rubiną, vienas prieš vieną nuo viršaus. Ir Rubinui pavyksta nubausti Lietuvos rinktinės žaidėją. Vėl ieškomas, ten buvo Fosteris, noriu sakyti, bet nukreipė net mano dėmesį ir čia Razevičiaus 2 taškai. Kaip gerai, ne tik nukreipė gimą. Ir tai tikslo buvo Sabeckis. Gerai, ten give and go situacija, Varadžio 2 taškai iš pokrepšio. Aišku, per 5 sekundės svarbu išsimesti kamuolį. Kokia gera ataka, tenais išsiveda save laisvą prieš krepšį Mangasas ir 2 taškai. Vėl panaši situacija, vėl. Čia Zorė dėjimas iš viršaus. Galbūt per mažai apie tai ir pakalbėjome. Tapo naudingiausių lygos krepšininkų. 2+1! Fosteris vėl susikūrė erdvės ir 2 taškai. Reikia greitų sprendimų, Stankevičius iš toli nėra. Ir tai yra viskas. Tai yra viskas. Vilniaus rytas šiaip netaip iškrapšto sveiką kailį, iškovoja ketvirtąją pergalę iš eilės BCFLKL.